Poeto avangardisto, Keturių vėjų sąjūdžio dalyvio Salio Šemerio eilėraštis Lietuvos sargyba. Kai pradėjo Lietuvos sūnai šveisti savo sentėvių ginklus, tai visi išvydo netikėdami nūnai, kad mūsų noras atkaklus būt laisviems savo amžinai ir patiems savo laimę kurti, savo pelenus dabinti žvaigždžių kibirkštim, kad skaiščiau liepsnotų laužai mūsų sukurti, temstant, švintant dieną ir naktim, kad žydėtų žydresniau ir už aušras užžiebtieji mūsų žibintai per vargus ir ašaras. Brangieji mano, susitinkame mūsų svarbiausioje vietoje, svarbiausioje dieną. Kadaise, prieš 108 metus, kėlėsi pavergta Lietuva. Anot Maironio, pati savęs valdovė. Tuos žodžius verta esmingai suvokti. Nebe Rusija Lietuvos valdovė ir ne Vokietija. Nėra kitų Lietuvos valdovų, tik ji pati. Lietuvos tautos patvaldystė. Koks regėjimas paskelbta čia. Apie tai keletą žodžių. Nelaisvė gresia ne tik Lietuvai. Pasaulėlis ilgokai gyveno iliuzijomis, kad antrasis didysis karas bus jau paskutinis. Kad proto šrateliai ėmė suktis, kad taika geriau negu karas. Nė velnio ateina žlovai, kuriems karas geriau negu taika. Ir čia stovime mes, Lietuva, liūdnomis mažosios Kelmickų Zitos akimis. Stovime dviem užsispyrėlio žemdirbio kojomis. Tvirtai atsirėmę į gimtąją žemę. Viena jų tai žmoniškumas, kita sveikas protas. Ginsimės be abejo ir ginsime taiką Lietuvoje ir pasaulyje. Nesitrauksim.
O didvaliai pasinešę kariauti, ypač vienas, kuris sako, kad aš daugiau nieko nemoku. Atjauskit piktąjį duraką. O mūsų tarpe Lietuvoje, žiūrėk, irgi randasi vis daugiau mušeikų. Iš kur jie? Nemokate dirbti? Nenorite dirbti? Begalis kalbų aplink ir tarp mūsų apie tariamai naują pasaulio tvarką. Esam tų kalbėtojų bauginami ir patys bauginamės. Bet pirmiausia, kaip dažnai būna, tai nėra naujas melas apie naują tvarką, o žmogėdrų geismai susigrąžinti būtent labai seną pasaulio tvarką. Aiškiau negu bet kada matome, kad yra tik dvi tvarkos. Kalbėsim apie karą Ukrainoje, bet ne Europoje, ne pasaulyje. Tektų pripažinti, kad vis dar tęsiasi didysis karas, kuriam galo nėra ir nebus, kol trimituos didžioji skėrių armija, kad jai skirta viską nuėsti. Vienam dideliam žmogmėsėdžiui arba kanibalui neseniai buvo leista užpulti mažesnį kaimyną ir gerti jo gyvybę, kiek ištvers. Kodėl jūs leidot, didžiuliai? Kodėl prakirmijęs sengaliai kapituliavo, negynė naujojo taikingo pasaulio?
švęskime nepriklausomą Lietuvą.